Ogórka snachuj miękki się. Pyszno, kielog, idź kurwa to. Plus friends, that's bad, don't make, 'cause I really, really gotta speak. Last night, don't remember last night. I said I'd never last night. What was I thinking? I really need to give up drinking. Vyriukai, varom pas, į kebabinę pas Kazakstaną. Gal ir varom. Lamba, bet būt gera ir čierka visai praskalautų skrandį. Būt neblogai kalti. Antanai, neužmirš savo žmonikės atsivežti. Varysim pabaliavoti. Kur meinu pieščias, geriau namo autobusai nevežo, atsibodo čia sėdėti kaip asmui. Geriau pareisiu piešėmės, kad visiškai girtas. Kas iš mano daug našau? Aukiai vas slėmė nupirti. Kas čia taip ūžė? Ble, kas čia stulpus daužo? Oi, nesakūmi, kas čia tie tokį pirmą kartą matau? Reiktų švies policija, bet blema pats girt. Lemba karšta, nieks nevažiuoja, ką daryti, autobusų nėra, taksistai savo atostogauja. Lemba, kaip nusigauti iki banko, reikia pinigų pasimti. O, kažkas parvažiuoja! Lemba, stabdysiu, gal paveš. O kaip bėgu žiūrėti, gal paims kartais. Sveikas, gal galėtumėte pavežti mane iki banko? Labas, galime pavežti. Ačiū labai. Tikiuosi, neliksite greitai. Žiūrėsiu, kaip auras mušinysis. King of Kings. It is one of the king. Yes, we don't. Uno, dos, tres, cuatro, machando mi combo, formo un alboroto. Uno, dos, tres, cuatro, salte. ¿Qué va pasando mi combo? Uno, dos, tres, cuatro, machando la casta, forma un alboroto. Uno, dos, tres, cuatro. ¿Qué va pasando mi con la mata sola? Modela esa tela, si el deporte controla, el negro te consuela. Rompe esa consola, con él y la abuela, como se musea, la misma escalera. Vea, vea, que pura candela, mi silencio y vela, a lo vieja escuela. Mira, tiene ese bruto que a mi combo de pela, no le dega vela, o te va por pela. Vea, vea, que pura candela, mi silencio y vela, a lo vieja escuela. Mira, tiene ese bruto que a mi combo de pela. Dėkui, kad pavežiai, negalėjai sustoti. Kunda padaryt mun rek, jėts marė, nirkos vek, trek net į kebabėm pas Ahmed. Kurv čia laut, kaip į dar nachui. Teng, aš la didel tenginis. Tas man šautus laba sunkė, ten prižemės, išgert geriu. Koks ten judulys parinks. O blėdi. O kurva. Kas čia laba nachui? Ko tiems pasanams? Kurvas, rankas čia blėdi. Kurva šmuotai. Tuoj mentos iškviesma. Piste iš čia. Gaidžiai nachui. Vies mentus. Uno, dos, tres, cuatro. Que va pasando mi culo mata sola. Modela esa tela. Si el deporte controla, el negro te consuela. Rompe esa consola. Con él y la abuela. Como se nos